Varis sistema. Tai manau gerai su jais ir ešerį. O toks kaip ir eksperimentas gausis. Ryškalai, panstrai. Nano paik. Nano paik. Ja, ja. Einame žvejoti, le, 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 le. Kaip aš galvoju, einame gal prie tų medžių. Stosim savo. Jeigu sakyt vasarą, visą vasarą. Čia yra geriausia vieta gaudyti 10 metų. Mačiau? Jo. Šiaip čia jo, aš pagaudau štant stovą. Pradžiai prie tiltelio. Kanaliokas. Božo viešimo. Gražus rytas, ne? Labai. Sveiki, mėly bičiuliai. Su jumis kanalas Fishing with Style. Ir šiandieną mes esame komerciniuose tvenkiniuose. Su manim atvyko kartu du draugai. Prisistatyti gal. Du kalūrės, Konstantinas. Konstantinas. Tada, va, irgi draugas. Artūras šiaip. Artūras šiaip. Tai va, mūsų tikslas šiandieną yra gaudyti plėšrūną, o jeigu taip tiksliau, tai yra šerys. Ir daug žmonių klausinėja, kur pažvejoti, jeigu taip greitai, ten turint keletą valandų, ir jeigu tiksliai norit pagauti, tai komerciniai tvenkiniai, gan šiaip yra įdomi tema. Tai mūsų tema yra ešerys, ir šiandieną gal trumpai papasakosime, kokius įrankius naudosim, su kuo gaudysim, kokius masalus, tai va, kadangi esam trys, tai kiekvienas greitai atskirai. Trumpai, kokius įrankius naudosim. Pakalbam visi, neminim pavadinimų, neminim firmų, tiesiog ilgis, valo storis, taip toliau. O paskui aš pakalbinsiu kiekvienas atskirai, gal man jie išduos tas paslaptis ir sudėsiu nuorodas po video. Tai bus įdomiau ir matysim, kuris daugiausiai sugaudys. Tuos galėsit įrankius pasiskaitinėti, pasižiūrinėti, gal ir įsigyti. Tai gerai, praėdam nuo pirmo koto. Kas čia per kotelį? Tai nam iš kiesių, žiūrėkva. 2 metrų dantų krapštukas, tiksliau ne 2 metrų, apsirikau, 1,70 m. Iki 2 gramų, daugiau su jo tikrai esu nebandęs. Įdomios akcijos. Labai ryte įdomios. Dabar dydis, koks čia tūkstantėlis, matau. Tūkstantukas dydis, greita. Valiukas 0,15, plonas būtent šitam, kas man patinka, ką ploniausia radau. Fluorokarboną ryšom, ane? Ryšom fluorokarboną pavadėlis, 12 šitokiam reikalui. Galima ploniau, bet nedažiūriu jau. Viskas gerai kaip tok. O maslas naudoja tik guma, ne? Šiandien tik silikonas. Šiandien pasirinkau tik silikoną, nesimėgsiu jau. Vienas kotas iki 2 gramų, čia jau matau griežtesnį savo dažtelį. Čia yra visiškai griežtas kotas, deklaruojamas užmetimas 0,6-4. Esu dirbęs ir su 8 su juo, viskas labai gerai buvo, sausas, skambus, į ranką viskas jaučiamas kotelis. Na, toks jaučias, kad jau griežtas, čia aštrus kaip reikalas. Taip, labai susiporavo taip pat su tūkstantinė rytelė, kas daugelis žieminėm vadina. Bet aš taip nemanau. Tai, dabar aš sakau, kad kai kotai mūsų išlengvėjo iki 50 gramų, ne iki 60, taigi balansai jokių nebereikia žiūrėti. Reikia viską kuo lengviau, kad rankoje kuo būtų lengviau. Ir tik maloniau tai bus. Tikrai taip. Visiškai pritarsiu. Valas irgi tokio pačio supratavo, ne planumo? Ne, valas šitas yra 0,3. Storesnis. Taip, storesnis, nes vis tiek mėtomi ir 6, ir 8. Bet lygiai taip pat puikiai ir su 2 gramais jūrė. O kodėl du kotai dabar va taip įdomu? Kodėl vienas toks liaunas, kitas toks? Bandysit pravedimus kitaliuoti, ne? Po sistemėlės gal iki paternosterio daeisiu. Pravedimas irgi 2 gramais to mažesnių.
dugnų pavalkyti, gal daugiau vietoje viską. Su šito mėginsime aštriau padaužyti, pradėsti, išerzinti ešerį. Greičiausiai pasyvų, kaip aš žvejybą būna, jis visada pasyvus būna. Masaliokai. Štai. Vienas. Nu, kiek turim visokių dėželių, masalėlių. Net nežinau, nuo ko pradėt. Gal nuo vizliko, ar nuo vipo. Kolega vos ištraukė. Jau galvau, neištrauksit. O, koks didumas. Visai smagu. Bet nuotaikį pakelt gerai, nes sakyk, kaip sakoma, nenamė televizorių žiūrėtų, ne? Gamta. O, koks tai. Be kilogramą bus po kokių ten 6 metų. Kažkada. Liuks, atgal. Kol kolega ryšasi, aš greitai apie savo įrankius. Mano įrankiai bus griežtesni negu kolegos. Ir šiaip va, net bus labai įdomu pabandyti, nes pas kolega ten nuo 1-2 gramų ir nuo 1 gaunasi iki 4, pas mane startuojam taip. Nuo 1 iki 5 gramų kotas, metras 88 ilgis. Čia yra šiaip opetakinis kotas, bet jis yra ganėtinai aštrus. Tai manau gerai su to įsirešeriu. Va toks kaip ir eksperimentas gausis. Užmetimas yra nuo 1 iki 5 gramų, ryte 2000, greita. Valas 0,3 pagal PA, tai yra daug storesnis negu pas kolega. Tai mano metimai bus artimesni, bet skendimas bus lėtesnis. Gal tai pasiteisnis. Aš taipogi šiandien irgi bandysiu gumą sukrę, arba gal netgi tokia mintis yra vobleriuką mažiuką, nežinau. Bet guma daugiau gaudys. Turiu ir antrą spiningą. Tai yra visai kitoks spiningėlis negu šis. Tai yra 2,40 ilgio, nuo 1 iki 8 gramų užmetimas. Rytė čia yra 2,5 jau, storesnė ir valas yra 0,5 pagal PA. Kodėl pasiėmiau tokį ilgą, kad su ilgu spiningu galima padaryti tolimesnius metimus su didesniu maslu negu su trumpu. Gal reikės man pasiekti arba rasiu žuvį giliai, tai tada naudosiu šitą spiningą. Jeigu gaudys arčiau kranto, naudosiu mažą spiningą. Aišku, kada čia yra plonesnis valas, tas metimas irgi bus neblogas. Bet kaip sakoma, pamatysim laikui bėgant. Vienas spiningas yra daugiau toks liaunesnis voliojimui, kitas, va, kaip ir kolegos, griežtesnis yra aštresniam padavimui. Neaišku, koks ešerys kokio norės padavimo, tai irgi pamatysim. Įskaitinis. Pažiūrėk, ant skendimo. Tai jau bus lydekiokas. O ne gal ešerys pagal spurdėjimus. Frakcijonas derma. O, įskaita, įskaita. O, tai jau kairai. Ponai, ponai. Žiūrėk. Dryžis geras. Šiandien pasiimsim keletą žuvyčių. Nusprendėm kokį desetką va didesnių. Na dabar trumpai dar pakalbinsim. Kaip sakoma, kitą kolegą. Ką jis čia daro? O. Labą dieną, tai ir susirišite tamsta šiandien. Kokie jūsų? Nepraėjus vakarį, nepraėjus vakarį. Ir kas bus? Koks čia jūsų įrankis? Čia man yra koks mokyklinis, kažką pavadinčiau. Extra ultra light'as. Supratau. Tai jis man gražiausiai atsiskleidžia 1 gramą, tai gumom. Su 1 gramu, ne? Jo, su 1 gramu, jis gražiausiai man atsiskleidžia.
Tai kas man patinka su juo, kad aš galiu tiesiog labai lietus pravedimus, labai mažais masalais daryti. O tas iš tikrųjų yra dabar, bent jau mano nuomonė yra aktualu, nes ešerys ruošiasi neršti. Pilvai turėtų būti pilni ten kažko, tai ten penių, ikrų, ką aš žinau ten kažko, tai čia mano tokia nuomonė. Kas toje kaupia, supratau. Jo, ir kad, nu, kam duoti didelį maslą, kuris nenori duoti mažą, kurį galbūt sertinu. Tai šitas kaupiukas pas mane 4 gramų, jisai nėra brangus ir mano čia gyvas. Tai va, kaip matot, šiaip kotų begalę turim ir labai skirtingų akcijų, skirtingų užmetimo testų. Tai tikrai pamatysim nemažai, nu ir gausim daug informacijos ir galėsim parodyti daug informacijos jums. Gal kada rinksite skotą ir tai jums tikrai padės. Dar antrą kodą turi? Dar ir antrą dvi? Ai va, ta. Jo, čia mano pakaitinės atvažiavo, nes mano vargšas sulūžo. Šeimos nelaimė įvyko. Šeimos nelaimė, čia didelė nelaimė. Jo, tai atvažiavo pakaitinis laitas, nu aš mėgėjau su laitu gauti. Tik greitos akcijos, bet aš irgi pas mane, kad greitos akcijos, aš tiek neišpilėtų pravedimą daryti. O dabar valai kokie storiai čia? Ant laito 0,4 PE, o čia 0,5 PE, bet jis yra pastorintas šiek tiek. 0,4 PE, jeigu taip išvertus į lietuvių kalbą, kas nežino, tai bus kažkas 0,13, 0,14, jeigu aš neklysiu, gal ir klysiu. O šitas yra 0,5 PE, bet jis yra pastorintas. Tai kaip šitas gamintojas visą laikę, visi jo valai yra užstorinti. Supratau. O ryte čia matau 2000-ukas irgi. 2000-ukas atėjo, o laitė 2000-ukas. Jo, patogu, ranka, lengva. Gaudyti gumom? Gumom. Kitaip negaliu. Va, kiek žvėjų, nėr kur užmest. Vien žvėjai, sakau. Galvoju, atvažiuosi, susmokėsim pinigų, tai nebus. Žvėjų ramiai pažvėjosi. Čia daugiau negu Kaunuškėse valčių. Atsistot nėr kur. Čia įsivaizduoju, įsipirki bilietą, tai yra dar viena. Bet paskui reikia dar išsipirkti ir vietą. Jeigu geresnė kokia. Vienu žodžiu, nukanda man vėl, einu keisti masalą. Dabar va papasakosi, kuo gerai ilgesnis pinigas. Žiūrėkit, atėjau į tokią vietą, kur žolės. Aukštas ir, pavyzdžiui, sutrumpu. O. Sutrumpu spinimu, jau mes čia nieko nepadarysim. O. Kas liečia, vat, ilgas spiningas, čia yra 2,40. Jau visai kitas reikalas. Paleidžiam. Naujas masaliukas. Vienas žodžius, dabar, pavyzdžiui, jeigu būtų spiningas 1,8 m ar 2 m, be šansų. Šitoj vietoj čia mes esam bejėgiai. Žiūrėkit, kokia vieta. Žolės. O, kai spiningas ilgas. O. Aš iškišu žolių galą ir savo labai ramiai atlieku metimus. Atėjom ir nemėgti ilgų spiningų arba. O, vienas po kito. Radau vietelę. Radau vietelę gražią. Visai gerai.
Pietinį miesteliuką. По дырджалю айна. Pabučiuok ir palės. Bet matai, čia gali būti vyriškos giminės, tai geriau nebučiuok. Jo, aš įgėgo tą patį. Vienas po kito, ne? Gerai pat, kad dirbinė. Kat. Čia žinai. O. Magalina. Na ką, aš joks toks atradimas šios dienos. Kol kas tai yra džigrigas 2 gramelių veriamas kabliukas ant sektuko, tada pailgas pagaliukas, štai kaip atrodo, ir bent kol kas tai man žiauri gerai veikiantis tini žuviukas. Veriam paprastai. Sakau, eilė metimų ir nėra tuščių metimų. Na. Kai įsikabinos tyriai, matai? Duodam gazą, 2 iš eilės. Trys šeilės. Matot, jeigu atrandi vietą, tai čia vienas po kito jie kimba. Kimba gan agresyviai.
Keletas žmonių irgi ėjo pro šalį, sakom, kaip žvejba. Sako, nėra čia žuvų. Na kaip čia nėra tų žuvų, žiūrėk. O jie suprantat, vaikšto va, su tokiais vobleriais, kaip žuvys kimba. Tai kur čia bus? Kaip žuvų, rankas nusivalyti. Purvini tie žeriukai įsiterliuoja. Nu, bandysim paduoti iš kitams kraštą miškį. Taip. Iš kitie daugiau prie šito vamzdžio čia gyvena. Va, tokia turi žvejybą, vaikštai savo krančiukų ir savo ieškai to šeriukų. Aišku, visą laiką norisi atras didesnių. O. Čia, va, žiūrėk, mažas ir... Tai prašau. Ir ką? Va, jam yra šerys. Ką dar į tą pačią vietą kartuojam. Realiai žiūrėkit, va, gaudau su nuliu. 4-15 flūrikas ir jokių čia problemų. Čia kažkas, jeigu esat prisigalvoja, kad čia blogai, kad per storas ar dar kažką, tai tikrai nei čia per storas, nei ką ir kips, ir kimba, ir nereikia prisigalvoti. Ką, atsiminkit šitą vietą prie kuolo, galėsit atvykti irgi pažvejuoti. Va tokia tai žvejyba, kaip sakoma, street fishingas. Daug vaikščiat reikia, bet už tai sveika. Už tai dėvinu, mieste betonkė. Bet faina, ne? Vaikštai savo, iš tikrųjų, nu ką, aš kažkada išėjau su tėl spineriai, žinai, pabandyti. Bliam, kaip faina. Tai šapaliokas, tai šeriokas, tai lydeka, dar viena gerai, vieną nukando gerai. Gal tail spinner ant nieko tik ant šeriokų. Man daugiau nelabai kas grojo. Čia net va reiktų pabandyti, tai kažkaip net pamiršau. Turiugi. Va, kokia smagi vieta. Tai va tokia va tarp žvejyba, va. Paini, sustoji. Va, visi kartu, visi kalbamės. Reikia važiuoti. Gražiai, va, pasibendraujam. Kaip sakoma, nebūtinai reik valti sėdėti, jeigu nori pasišnekėti. Galima ir tikrai va smagiai praleist laiką besivaikštant. O, pirmas metimukas. Jau važiuoja. Gerai, kad jisai per varžybą šitas žmogus bus teisėjas. Bet šiaip šansų mažai būtų. Va, kolega yra mūsų lydekų siaubas. Nano lydekų, bet vis tiek lydekų. Va. Jisai gauda visiškai, ne ant laito, tu ten varai. Ne, dabar jau griežtesnių pabandžiu. Va. Nu ką tu, ką tu? Ant poliariko, žiūrėk. Neįra. Na ką, mėly bičiuliai, einu nuo Arvidų tvenkinio link mašinos
Ir pasakysiu taip, pridaužėm žiauriai gerai ešerių. Žiauriai gerai pridaužėm. Nu, ne ešerių, nu, buvo ir ešerių, ir ešeriukų. Vienu žodžiu, gerai žiauriai praleidom pusdienį. Pasibuvom gimtoje, pakvėpavom grįno oro, paskutinės gal tokios gražios rudens, sakoma, dienos. Tai tikrai, jeigu te galvojate, kur nuvažiuoti, kur pažvėjoti ir ta prasme, tai neapsisprendžiate, jeigu neturit valties, neturit draugo, kuris turi valtį, o tiesiog turite spiningėlį, drąsiai važiuokite tuos Arvidus. Tikrai smagiai pasibūsite, gausite bumper nagus, bus to labai užteks. Šiandieną, kaip sakau, vat, su draugais pabuvom, jau dabar su jais įsiskyrėm. Tai geriausia yra taip, tik neužsisunkinkit, nereikia čia prisisunkinti. Vienas gramas, ant vieno gramo matėte labai kimbo daug lydekėlių. Šiaip ešerys geriausiai kimbo taip, 2-3 gramai, nedidelis kabliukas. 12 numerio su didelė kilpa ir masaliukas geriausiai veikiantis 1,5, 2 coliai, 3. Tai jau coliai būtų per daug, čia matėm hebra gaudą. 1,5, 2 coliai, guma ir patikėkit, spalva. Nu, šiandien numeris 1 spalva, tu nieko nepadarysi, čia salota. Mes ją kai atradom nuo ryto, patikėkit manim, taip ir kalėm iki vakaro. Ir labai puikiai kimba, ir labai viskas gerai. Tai vienas žodžiai iki pasimatymo, ir susimatysim kitose žvejybose. Čia, vate.